kitas mūsų vakarinio makiažo žingsnis tai bus antakių formavimas. Kaip tik labai džiaugiamės, kad galime savo klientams pasiūlyti labai naujovišką ir patogų produktą. Tai yra šešėlių formos antakių dažai. Ypatingai patogus niuansas tai yra lekalas, kuris atkartoja antakio formą. Pridedame prie antakio ir lengvai stepamaisiais judesiais paskirstome pigmentą. Jeigu atrodo, kad uždėjom per daug šešėlio, mes jį paprasčiausiai išretušuojame štai tokiais judesiais. Taip pat yra labai svarbu labiau akcentuoti vidinę antakio dalį, kad jis būtų šiek tiek ryškesnė ir jau einant link periferijos turėtų būti netoksai ryškus. Šešėlį šiek tiek fiksuojame vaško pagalba. Jisai ne tik tai užfiksuoja plaukelius, bet taip pat fiksuoja ir spalvą. Tokiu būdu išsilaiko spalva ilgiau. Priemonė vadinama highlighteriu. Su jos pagalba taip pat šiek tiek optiškai iškeliame antakį. Ir jeigu koks yra netikslumas, su šio produkto pagalba mes galime pakoreguoti. Vokų šešėlių bazė, kuri išlygina vokų odą ir fiksuoja šešėlius. Tepame taip pat labai lengvais judesiais tapšnuojančiais, tam, kad netraumuoti gležnos paakio odos. Produktas lengvai drėkina ir apsaugo odą. Pirmoje eilėje tepame pačią šviesiausią paletės spalvą ir dengiame visą voką. Tepame lengvais tapšnuojančiais judesiais. Kad nesugadinti akių makiažo su nubirėjusiais šešėliais, mes pridengiame rostą servetėlę ir tepame tamsios spalvos šešėlį ant išorinės akies dalies voko, kuriame lengva katės akies efektą. Išorinį akies kampą paryškiname pieštuko pagalbą. Tepame lengvais judesiais prie pat blakstienų augimo zonos. Tušą dengiame lengvais sukamaisiais judesiais. Tokiu būdu mes tolygiau paskirstome ir padažome kiekvieną blakstieną. Tušas skirtas apatiniams blakstienoms. Specialus pritaikytas labai mažas šepetėlis, su kurio pagalba mes tiksliai ir tolygiai padažysime apatinės blakstienas. Tam, kad lūpų dažas išsilaikytų ilgiau, iš pat pradžių lūpas lengvai papudruojame. Tepame kontūrinį pieštuką, tepame nuo vidinės lūpų pusės link išorės. Tepus kontūrinį pieštuką, tepame lūpų dažus. Lūpų dažus taip pat rekomenduojame tepti šepetėlio pagalba. Tokiu būdu mes tolygiau paskirstame produktą ir jisai ilgiau išsilaiko ant lūpų. Tam, kad lūpoms suteiktume putlumo ir gaivos, tepame blizgesį. Blizgesį esančios šviesą atspindinčios dalelės suteikia lūpoms apimties išraiškingumą.